Сюда. Припять. Sveiki visi, čia Video Man Karlo, šiandien žaidžiu Gplay serveryje Skywars žaidimą. Pasisveikim. Sveiki visi. Taip, turi kokių gerų daiktų? Turiu. Tu man dažykai. Aš turiu net perlą, bet aš dabar perlą gaminti. Ir pataikiau vėl medį, aš tau savai. Rimtai? Molodės. Tik aš medienas nepasiėmė savo salas. Ok, tai mums reikia gaminti, aš pasigaminsiu kardą, kardą ar pikersą? Kirvuką pradžią pagaminti. Nemoga, bet aš turiu tik 3 kobustonų. Aš nukirsiu, bet pasigaminsiu. Tik pasidalinsim, man gerai, turiu 18, ne? Daug ar medienas, nu? Paim 9, turiu 18. Šiaip čia nieko nemanau. Vėl pasiėmė, nu? Daug medienas, nu? Yra čia barikadai šitų. Ne, ar nuo šitų galima. Aš pagaminsiu dar bastį. Nebent tu turi. Aš turiu, ne, aš tu darysiu. Tai gerai, aš pagaminu dar. Ar kardą pikiausia iš tų? Aš tai kardą pasidarysiu akmeninį. Aš irgi gaminsiu, nes kardas geriau negu pikiausia. Ir, mažai, tu dabar. Ai, ir dar pasidarysiu, nežinau, kirvį tikriausiai. Turi sudinukų bent kiek. Должен быть такой. Ты думаешь? Вот скайп мне еще не. Алло, посмотри, смотри, а уж и как-то я ранка по темпу. Ты сал руки стендера перла, так вот это она как-то. А что ли я на это? А ты посмотри, когда считал сало по тайке, у меня как ты вон по тайке. Че, я на карту, очень фиги. А что ж, тут на столе меня на сало. О, черри. Gerai, manė, nam čia blokus dirbo, kad galėtumėm dėstis kažkur po to. Turi gal vieną pagaliuką? Turiu 3. Du. Aš kas tau pagaminsiu akmeninį. Ok, bus gerai, aš irgi galiu pasigaminti ir aš. Bus efektyviau negu surandant po to. Gerai, turiu. Nes ir tarkim, jeigu kas priešas, gal iš karto. Šoninė kas, kaip žinai, pagaliuką. Žinau. Atsargiai neiškristi čia blok, apačiai nieko nėra. Žinau, apie mes ažaidysiu. Blema, ir pikeksą nieks neturi. Pikeksą ne, aš neturiu. Nu, pažiūrėjau, ko galėtumėm iš kas. Žinau, šitą mapą, šiandien mėgstamiausias mapas. Rimtai? Tu nematai tikriausiai Skywars keistas epizodas. Mačiau, bet ne visą. Tai tam yra šitas mapas. O, argi, aš bijau kažkai. Čia dar. Atsargi. Žinau. Nebesikas čia, tu pavėjimą. Aš uždengsiu šonu dėl visą pitą. O, šonu nereik, šonu nereik. Ką čia reikia? Reikia, nes jeigu iš... Aš šitą mapą. Daugiau, milijoną laimėjau, bet taip. O, trams. Tu matai bent plus vieną, nes aš 4 tos. Aš 6 dar tos turiu. Aš turiu tram 3. Gerai, mes aš turiu. Mes tapom tą senelę? Nežinau, aš esu tokio, kad mane nukristinu. Mes tapom senelę, girdi, palausim, kol kiti ateis. Ir tapom senelę, kol kiti ateis. Ne, užsienka, tokia. Jis turi maisto? Vieną obą. Turim dar vieną naudingą akį, kai tau valgoma. Žinau, bet man duona dar nežinau. Kas valgė? Kas tam čia tai pasakysiu? A girdi? Žiūrėk. Kris, nu, išėjai. Aš jį pamačiau, žiūrėk, to pakniukas. Gerai, kartais aš... Žiūrėk, parašiu čia. Ne, tu mane pisman trenki. Nes kartą nepamanau. Aš jau išsitraukiu kartą ir paskapuoti vėjį. Aš toks čilinu, žiūriu. Kriper, žiūrėk. Gerai, aš tam žiūriu, jam, aš toks galvoju, tu prieš keistas, aš toks, o ne, aš tu trenkiu. Na, ne, aš tau pamačiau, kad čia žaidėsim dėl parlatorį. Čia tokia reakcija štarnų. Mes du įbalikom. Pažiūrėk, liko du. Davai. Noriu pasurvivalinti šitą metą. Davai. Mes tai esi draugėlį tuo survivalindom. Gerai, keliam šitą video. Puikiais. Blemai, šitas geras buvo. Bet čia geras, tvarkim. Jo. Kitas tas salose net niekas nepaliesta. Tai gal dėlintis. Ai, tu jums tam neparlata. Ir? Gerai, kokia man sala yra. Tums ten mano. Ten mano sala vatinasi. Aš pernešiu mes kiek. Gerai, aš varau savo salą, kur aš mačiau. Gerai. Tu varykia kitą salą. Gerai. Mes čia tokie dar pasiruošę gynybą, o du serveriai sėdė. Tu? Bet aš iki savo salos nedaisiu su tik. Kiek turi pergalių? Pergalių? 105. Nors sužaidė tik šiam 4. Gerai. Palyginus su manim, tai tik vieną turi. Iš 12 ir nužudimų turbūt. Ufu! Bandžiau salą nusileisti. Aš laimėjau! Aš laimėjau! Žodžio epizodo pabaigai.